sako. Labai patenkintas ta mūsų rėmėja, ta aš daugiau tikčiau, ne glėbėja, bet rėmėja visą laiką. Nu, aš nereikalauju, kad jis dažnai ten ateitų, bet vis tik ateina pirmiausia, kad jinai atsisėstų, pašnekėtų. Pirmiausia, kiša nosį virtuvę, jinai į puodus tu jau tvarko, kas kart. Išsipyko maždai. Jo, Reginutė, tai aukso žmogus. Daugiau kas nors iš tų auksinių, tai aš jau nepažįstu beveik. Aš turiu viso kažkur, tai tris ligonis dabar. Anksčiau turėjau daugiau, bet jau daug išmirė, pasiliko trys. Yra mano vyras visiškos negalios. Antras yra Dvarčionyse keramikų vienas. Na ir va čia, kaip tik mano kaiminystėje, Vytauto gatvėje, Vincas. Pati, kada turiu tą sunkų tokį ligonį, tai iš vis niekur negaliu nei išeiti, nei išvažiuoti. O čia kažkur tai išeini, laukia, pasišneki, pabūni, kažkur tai išeini į kursus ar ten. Vis tiek kažkur tai žmogus nors tuo kažkuo tai patenkintas ir kažkoks tai užsiėmimas. Ir jauti, kaip žmogus džiaugiasi tuo, laukia. Aš tai lyg tai įsivaizdavau, kad čia kas tai finansuoja, kokie milijonieriai gal ar kas. Bet jeigu čia pasiaukojimas tikrai, tai čia gal jau per didelis mūsų toksai kitą kartą reikalavimas ir noras, kad jie ten ir puduką išplautų ar ką noris padarytų. Nu, bet mes sutarėm, su Reginute sutarėm. Nu, dabar tai aš jau, žinai, labai geras būsiu. Mes esam katalikiška šalis. Iš tikrųjų, tas žmogiškumas ir humanizmas slypi mūsų viduje. Mes norime kažkam padėti, kai mes turime jėgų, mes turime galimybę, mes norime ir padėti. Mūsų slaugutės lygiai taip pat. Galbūt jos tą informaciją gauna ir įsitraukia į mūsų veiklą per savo asmeninius išgyvenimus, kad kažkas tai giminėje susirgo, kažkam tai prireikė pagalbas, kažkam prireikė priežiūras ir jie kreipėsi iš pradžių prašydami pagalbas, o vėliau atsidėkodami skiria savo laisvalaikį, kad galėtų pagelbėti kitiems žmonėms. Tai taip mažu būrėsi ir didėjo slaugių ratas į savanorių. Čia keturiems žaidimas. Mūsų būstinėje mes organizuojame vaikų dienos centrą. Čia lankosi 12 vaikų, kurie gauna pagalbą. Tai yra maitinimą, priežiūrą, padedam ruošti pamokas, lankome įvairius muziejus, organizuojame ekskursijas kartu su vaikais. Šią veiklą mes esam praplėtę ir vykdome to pačiu Marijampolėje ir kartu sukūrė Šiauliuose. Tai yra socialiai remtinų šeimų vaikai. Nu, kaip pasakyti, jie pas mus ateina ir dienotvarkė prasideda tiesiog nuo to, kad jie pradeda ruošti pamokas. Gauna, ta prasme, turim remėjų iš iki, kurie skiria mum pinigų maistui. Ir tiesiog jie čia gali nemokamai pavalgyti, paskui po pamokų ruošos seka žaidimai kažkokie, tai ekskursijos įvairios. Va. Ir tiesiog va šiuo metu jie kaip tik irgi ruošia dabar pamokas ir susikaupia labai tyliai, ramiai. Ne visada, aišku, tai būna. Mes juos stengiamės išmokyti to, kad jie atėję, nu, kiekvienas, tarkim, skiriam kiekvieną dieną du kažkokius tai vaikus, kurie būdė. Nu, ir kartu su jais prižiūrimi, ta prasme, prižiūrim juos ir jie daro valgyti kažką tai. Ir kad paskui kiekvienas po to paliktų tvarkingą savo vietą ir tiesiog susiplautų indus visus. Kada jie pirmas iki pirmi vaikai peržengė mūsų vaikų dienos centro slenkstį, tai jie buvo, nu, visokie. Ir iš tikrųjų reikėjo, nu, praktiškai metų reikėjo, kad kiekvieną iš jų galėtumėm pažinti, kad kiekvienas atsiskleistų. Va, ir iš tikrųjų man tai kaip vaikų dienos centro vedėjai, bet aš vis tiek kartu su savo kolegė socialinė pedagogė, mes juos kaip ir auklėjom, kažkokios tai vyksta socialinių įgūdžių, užsiėmimai kažkokie tai. Ir paskui, kada matai, kad vaikas
kažką tau gražina, nu, randi dalelytę savęs, vat jo kažkokiam tai poilgį, atrodo, jisai buvo, nu, neprieinamas, arba ten, sakykim, nu, gal kartais piktybiškai kažkaip tai elgdavosi. Ir paskui, kada jisai, nu, pasikeičia ir netgi pats gali prieiti ar apsikabinti, ar pasakyti ačiū, kad esat, ar nu, vat kažkas tokio labai, nu, atperka tiesiog viską. Vieną dieną mūsų tikybos mokytoja, mūsų šeštokėlių, aš pati esu iš Naujos Akmenės, paklausė, sako, vaikai, kas norėtų padėti seneliams, vienišiems, kurių niekas neprižiūri, tiesiog būtyje padėti su jais pakalbėti. Ir iš mūsų klasės pakėlė, žinoma, gal beveik visą klasę, visi pakėlė rankas. Ir iš tų maltiečių per 4-5 metus, būsimų maltiečių, mes išlikom 6 ar 7. Mes eidavom pas senelius, rinkdavom jiems obolius, parnešdavom jiems maisto produktų, tiesiog šnekėdavom su jais, klausydavomės, ką jie pasako apie savo vaikystę, apie savo jaunystę. Ir mus taip patikdavo tokie dalykai, kad mums būdavo natūralu kartais savaitę eiti pas juos ir tiesiog būti kartu su jais. Ir tada šita veikla išaugo į tai, kad mes pradėjom dirbti su vaikais iš socialiai remtinų šeimų, su gatvės vaikais, kas irgi labai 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 smagu būdavo su jais dirbti. Ir tuomet aš atvažiavau į Vilnių studijuoti. Ir tada aš patekau į Vilniaus jaunųjų maltiečių ratą ir dabar išaugau iki vadovės jaunųjų maltiečių. Taip kad man viskas labai natūraliai gavosi, kad esu jaunoji maltietė lik šiol ir kas man labai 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 patinka, nes dirbu su jaunais žmonėmis, darau mėgstamą darbą, gaunu tiesiog atsaką į tai, nes pati mokaisi, jau tik, kad tu kitus mokai iš savo patirties, nes vis dėlto jaunoji maltietė, aš esu jau 12 metų. Tai yra šis tas ir aš jau kitaip neįsivaizduoju savęs, be maltos, be maltietiškos veiklos. Nes kaip mūsų ambasadorius jau pats pasakė, sako, Asta, tu esi maltietė jau kraujyje, nes net nežino, man atrodo, kad tai yra natūralu ir kažkaip neįsivaizduočiau, ką aš galėčiau dar daryti. Sveiki atvykę į pasaką. Pasaka kelionė geltonų plytų kelias. Dabar visi užsimerkiam akis. Užmerkiam akis. Labai gerai, užmerkiam akis. Maltiečiai irgi užmerkia akis. Ir visi įsivaizduoja, dabar Margarita irgi užmerkia akis. Ir visi dabar mato plyną lauką. Mato daug smėlio. Matot? Gerai. Dabar jūs atsimerkite ir ten sutinkate Dorotėją. Sveiki. Kaip gyvenat? Gerai. Ar blogai ar gerai gyvenat? Gerai. Žinote, aš tai labai labai noriu keliauti. Ir noriu paklausti jūs, ar jūs keliausite su manimi? Jo. Gerai, tai pradėkime eiti. Žiūrėkite, koks gražus dangus. Ar gražus dangus? Koks mėlynas, ar ne? Labai mėlynas. Vilniaus jaunieji maltiečiai draugavo su neįgaliais vaikais. Su viena neįgaliųjų mokykla, kuriems ir jiems visą laiką organizuoja įvairiausias šventes. Va štai dabar jie organizuoja geltonų plytų kelias, vadinasi, šventė renginys. Tiesiog, kad galėtų kartu su jais pabūti, kartu pažaisti, kad būtų smagu jiems ir kad tiesiog pasibūti kartu, nes jie yra visą laiką laukiami jaunieji maltiečiai. Maltiečiai dirba įvairiose srityse. Jie dirba ir su seneliais vienišais, padeda jiems buities darbuose, taip pat yra su neįgaliais vaikais veikla, dirba su vaikais iš socialiai remtinų šeimų, iš daugiavaikių šeimų,
su gatvės rizikos vaikais. Visoje Lietuvoje, kas yra labai džiugu, mūsų iš tikrųjų yra labai daug. 300, aišku, jų galėtų būti ir daugiau. 22 grupėse, tai yra miestuose ir miesteliuose, kas yra labai džiugu, kad miesteliuose jiems tai yra didžiulis užsiėmimas, didžiulis smagumas prisijungti prie maltietiškos veiklos. Ir tai yra kartu ir užimtumas jiems, ir kartu pagalba tiems, kam labiausiai reikia. 2006 m. spalio 11 dieną Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus priėmė naujojo Maltos ordino ambasadoriaus Lietuvai grafo Douglaso von Zauermayelšo skiriamuosius raštus. Per Maltos ordino skiriamųjų raštų ceremoniją šalies vadovas sakė, kad nors Lietuvos ir Maltos ordino diplomatiniai santykiai užmėgsti neseniai, bet ryšiai su Lietuva siekė labai senus laikus. Prezidentas pabrėžė, kad ordino veikla Lietuvoje ėmė intensyviai plėstis atkūrus Lietuvos nepriklausomybę. Respublikos prezidentas sakė, kad ordino veikla skatina vertybės, kurias norėtųsi matyti kiekviename žmoguje – sąmoningumą ir atsakingumą prieš visą visuomenę ir žmoniją. Anksčiau aš dirbau televizijoje ir tam tikrų laikų pajutau, kad turiu kažką keisti savo gyvenime. Kartą nuvykau į visiems žinomą vietą, vadinamą Tezė, kuri garsi savo dvasingumu. Ten iš naujo, jau kaip subrendęs žmogus, atradau Bibliją ir Jėzų Kristų. Tai buvo tam tikras vidinis atsiverimas. Aš nusprendžiau, kad man reikia tęsti šias dvasinės studijas, ir išvykau į Afriką. Ten pamėgau sėdėdamas ant mėgstamo akmens skaityti ir mąstyti apie Bibliją. Ir kartą, vaikščiodamas po džiunglės, aš pasiklydau. Situacija buvo tokia. Aš vienas, pasiklydęs, be drabužių, ir dar mane užpuolė skruzdėlės. Pakliuvau į situaciją, iš kurios man buvo sunku įsigelbėti. Ir štai tada aš supratau, kad pasaulyje yra daugybė žmonių, kurie tam tikra prasme yra patekę į panašias aplinkybės. Tuomet nusprendžiau savo ir pasižadėjau. Jeigu man pavyks išsprūsti iš šių nemalonių aplinkybių, aš stengsiuosi padėti žmonėms, kurie ne savo valia pakliuvo į sunkią padėtį. Maždaug po savaitės aš susidūrėjau su Maltos ordinu. Galbūt tai buvo atsitiktinumas, bet jis įgavo prasmę. Štai nuo to laiko mano gyvenimas yra glaudžiai susijęs su Maltos ordinu. Ordino riteriu tapau 2004 metais. Ir kaip tik tuomet manęs paklausė, ar nesutikčiau tapti kitu Maltos ordino ambasadoriumi Lietuvoje? Kadangi tuometinis ambasadorius artėjo prie 70-mečio, jis jau panoro sustabdyti savo veiklą Lietuvoje ir leisti daugiau laiko su savo šeima. Tuomet aš labai susidomėjau šių pasiūlymų ir 2004 metais pirmą kartą atvykau į Lietuvą. Čia lankiausi jau 6 kartus ir esu labai įsimylėjęs šią šalį. Tai nuostabus kraštas ir puiki veikla. Ir aš tikiuosi, kad galėsiu nuveikti ką nors gerą šioje šalyje. Kaip mes visi žinome, Lietuva šiuo metu išgyvena sudėtingą perėjimo iš komunizmo į kapitalizmą laikotarpį. Dalis visuomenės labai dėl to kenčia, ypač seni žmonės ir vaikai. Štai kodėl mes čia ir esame. Aš esu matęs čia senų žmonių, kurie gyvena visai vieni ir niekas nesirūpina nei jais, nei jų būstų. Štai kodėl mes stengiamės plėtoti ir skatinti savanorišką veiklą, padėdami senukams ir vaikams. Kaip tik šiuo metu šio pastato pirmame aukšte laiką leidžia, mokosi, žaidžia ir yra maitinami 12 vaikų. Todėl, kad kai kurie iš šių vaikų neturi tinkamų sąlygų namuose, o jų tėvai neturi laiko jais užsiimti. Mes, ordino nariai, laikome savo pareigą padėti tiems, kurie kenčia šiame skausmingame, kupiname transformacijų laiku. Tarpyje, kuri išgyvena visa Lietuva bei kitos buvusios Tarybų Sąjungos šalys. Aš lankiausi ir kitose Lietuvos miestuose bei miesteliuose. Pastebėjau didžiulį šokiruojantį skirtumą tarp jų ir didmiesčių Vilniaus ir Kauno. Čia viskas gražu, suremontuota, restauruota, atnaujinta. Gatvės, pastatai, parduotuvės. Viskas atrodo kaip vakaruose.